visi. Šiandien yra penktadienis, birželio 17 diena ir liko lygiai 8 dienos iki Lietuvos čempionato. Ir dabar esam pakeliui į Marijampolę, į Lietuvos Miami, kur gyvena, šiuo metu gyvena ir treniruojasi Giedrius Valinčius. Kai kam galbūt ne tiek girdėta pavardė, bet dabar įsiklausykit. Tai Giedrius Valinčius šiaip yra vidutinių ir ilgų nuotolių bėgikas, kuris dabar šiaip studijuoja ir didžiąją laiko dalį gyvena Amerikoje. Ir jo pagrindinės distancijos, nu, jis galės mane čia patiksinti gal, bet šiaip yra 1500 metrų ir 5000 metrų. Ir 1500 metrų distancijoje jisai ir Simas Bertašius yra vieninteliai du lietuviai, kurie nuo 1988 metų šitą distanciją yra subėgę greičiau negu per 3 minutes ir 43 sekundes. 5000 metrų distancijoje nuo 1985 metų yra 3 lietuviai subėgę šitą distanciją greičiau negu per 14 minučių. Tai yra Mindaugas Pukštas 2003 metais, Simas Bertašius 2021 metais ir Giedrius Valinčius 2022 metais. Ir kas galbūt dar įspūdingiau ir smagiau, kad Giedriui dar yra tik 22 metai. Tai aš pats jo labai tikiu ir džiaugiuosi jo rezultatais, tikiu, kad jisai ir patsai, šitie 2023 metai jam buvo tikrai, tikrai geri, čia galėsiu įkelti jo progresiją, kurią jis labai gražiai patsai pasirašęs. Ir viskas jam dar yra tik prieš akis. Manau, kad labai labai teisingai ir tvarkingai dirba ir žino, ką nori, žino, ką gali, tai šiandien ir važiuojam su juo šiek tiek artimiau pabendrauti ir pažiūrėti, kokią jis treniruotę darys iki paskutinę, kokią sunkiai treniruotę darys prieš Lietuvos čempionatą. Ir taip pat, aš dar pats nežinau, ar Giedrius pats žino, bet galbūt šiandien atskleis, kokias apskritai rungtys jisai bėgs tenais, tai važiuojam į Marijampolę. Na ką, turim ir patį stadiono šeimininką. Gerą dieną. Sveiki. CBU, o tai kodėl ne Marijampolė? Žinau, taip gaunasi šitą gražesnį šiai dienai. Ką Marijampolės mafijas? Seks. Marijampolės. Visa komanda ir? Jo, daugiau nėra Marijampolėj bėgikų. Kas dabar laukia? Tai pradžiai 4 km apšilimo. Kaip šiaip Giedriau, kol kas vertini sezoną savo? Nu tai, aišku, džiugu, kad asmenius, galima sakyti, kiekvienoje rungtyje pasidariau, bet kartu ir ne visiškai patenkintas. Bet kaip mano treneris Amerikoje sako, nustoji tobulėti tada, kai esi patenkintas rezultatais pilnai. Tai, manau, tai geriau kitam sezonui.
Turi kažkokią struktūruotą apšilimo rutiną, ar? Nu, darau dažniausiai tą patį, bet priklauso nuo laiko ir, nežinai, Amerikoje treniruotės darom, atrodo, nu, ten tipo, pasako laiką, ten, pavyzdžiui, 6:30, ir jau tu kaip varžybose turi 6:30 ant linijos stovėti, tai jei, pavyzdžiui, vėliau truputį atsikeli, mažiau laiko turi, tai truputį pakeiti, žinai, mažiau darai, bet jo, dažniausiai ten, ypač į fartlekus darom tik, tai kokias 30 minučių truputį padarai dinamiško apšilimo tempimu ir kelis pagreitėjimus ir tiek, šiaip tikrai nėra kažkokio didelio fokuso labai kažką, kad viską turiu visada padaryti, tiesiog ypač dar kaip jautiesi tą dieną. Galom naują kinezę, kuri iš kito universiteto atvažiavo, iš Teksaso, ir į adatas daro tas dry needling, tai tikrai labai padeda ir labai patiko man. Kartais net per savaitę du kartus pasidarydavau ir tikrai nereikia net traumos turėti ar kažko, kad pasidaryti į tas adatas. Atsistatymai viskam labai tikrai patiko, rekomenduočiau. Koks šiandien, Giedriau, batų pasirinkimas? Rotacija batų apšilimui Solar Glide'ai, stabilumo batai šitai atidu. O atkarpas pradėsiu bėgti su Adios Pro 2. Tikrai labai dažnai naudojamas batas. Beveik visos atkarpos su šitu batu darosi. Ir startukai tai drakonai tiesiog, Dragonfly. Jau antra pora, mano. Jau trečią aš kartu turiu nusipirkęs laukia, bet jo irgi žiauriai patinka startukai, tikrai. Tai du kartai po 200, toks nėra, ta prasme, tempas nėra labai svarbu, dažniausiai apie 3-2 bėgu, kad tiesiog pasiruošti į kilometrą aš kartu greitai bėgti nuo pirmos atkarpos. Ir po to 6-7 po kilometrą, pirmai nepaminėjau, tai 400 jog recoveris. Ir tada 4 po 200, jei viskas gerai, jei nes nebus jokių skausmų ir geriausius. Cool. Kaip jautiesi? Šiaip sąjunga pagai. Pirmą atkarpą tai kaip su autopilotu. Kiekvienas 200 po ride on. O dažniau šiaip vėjas yra. Vėjas truputį apsunkina. Bet dažniau turėčiau skendėti. Į kas tik 4 atkarpą šiau liko. Atsiųsiu splitus tau šitos, dariau identišką treniruotę Amerikoje. Buvo savaitėje tarp 5 kilų varžybų ir tarp 1.5. Tai atrodo penktadienį buvo varžybos. Subėgau 13.57
bet negerom sąlygom. Apie 3 km pats sau vedžiau visą laiką. Nu, realiai vienas bėgau ir tik žmogus visą laiką už mane sėdėjo. Ir net, žinai, kabino kojas. Ir tada po tų varžybų, tada penktadienį dariau šitą identišką treniruotę. 2 po 2, 6 po kilą ir 4 po 2. Po kilą gavosi vidurkis 2:01:01. Lėčiausia atkarpa buvo 1:01, atrodo. Net iš, ar 1:02, tikrai nebuvo lėčiau nei 1:03. Paskutinė atkarpa buvo 2:36. Ir po 200 irgi apie 28, atrodo, bėgau 29. Ir tada už kitą savaitę bėgau 1:30:28 subėgau. Nice. Tai čia tokia prieš čempionatą identiška treniruotė. Šiaip po kilą viena iš mėgstamiausių treniruočių. Tai tikiuosi irgi čempionate suveiks ir su tokiu geru mūdu į čempionatą atvažiuosiu. Dabar atėjo tada laikas klausimui, ką bėgsi čempionate? Šiaip, nežinau, sunku pasakyti. Visai norėčiau kliūtis bėgti, bet nežinau, kaip kliūčiau, kiek dalyvių bus ir kaip ten, žinai, šiaip, tiesą sakant, ir per barjerus nelabai treniravausi, nelabai šokinėjau. Tai truputį baisu, kad susitraumuočiau, bet ir šį sezoną realiai visas rungtis jau bėgau. 8,5 trajeką, pitaką, kelis kartus 10 kilų. Tai dar aš žiauriai mėgstu labai keiteliuot rungtis, žinai, nenuspėjama būt. Tai šį sezoną dar kliūčių trūksta asmeninio. Tai visai smagu būtų prabėgti. Bet tuo pačiu, nežinau, o antrą dieną turbūt 5 kilai irgi nežinau ar bėgsiu. Taip su treneriu susitarėm, kad turbūt registruosiuosi į kliūtis ir pitaką, bet dar nežinau, dar galit pasikeisti gal. Ką galvoji apie 800? 800, tiesą sakant, norėčiau dar kartą tikrai prabėgti, nes Amerikoje bėgau tik čempionate konferencijos 3 dienų. Pirmą dieną bėgau 1,5 atranką, buvo labai vėjuota ir visą bėgimą vedžiau. Tikrai energijos išvaiščiau daug. Antrą dieną bėgau 800 atranką ir atrankoj truputį, aišku, nu, sunku įsikrauti ir laiką gerą subėgti. Ir žinau, kad kitą dieną dar bėgsiu 1,5 finale ir kažkaip, nežinau, atrodė, kad nepateksiu, tai taip, žinai, truputį kaip ir neįsikrovau pilnai šiaip laikui. Tai norėtųsi jau tiesiog, žinai, varžybose grinai laikui prabėgti. Vis tiek 5:03 subėgau Amerikoje, atrodo, tai manau, truputį pagerinti galėčiau. Ba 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 ba